Mykolas Majauskas oficialiai pasitraukė ir iš konservatorių frakcijos Seime. Ketvirtadienį teikęs oficialų prašymą frakcijai, atsisveikino su buvusiais kolegomis ir Seime prisijungė prie mišrios Seimo narių grupės. Vakar sulaukiau frakcijos vadovybės skambučio su prašymu pasitraukti iš frakcijos. Ir suprantama, jog per prievartą mylimas nebūsi, todėl šiandien įteikiau prašymą mane išbraukti iš frakcijos narių ir atitinkamai toliau dirbsiu, neturėdamas jokių įsipareigojimų politiniam bendruomenėm kaip nepriklausomas savarankiškas politikas. Ponas Majauskas įteikė savo atsistatydinimo ar išėjimo iš frakcijos pareiškimą formaliai. Tai mes be jokių ten diskusijų ar replikų jį patvirtinom ir atsisveikinom. Jau 2 metai mes dirbame trapios daugumos koalicijoje, tai čia galimas dalykas, kad Majauskas imtųsi keršyti, kandidatuodamas tuo labiau į Vilniaus merus, savo buvusiem kolegom.